kanal, reikia dabar klausti kitų. Džiaugiuosi, aš žinau. Aš tikrai nesitikėjau tą apdovanojimą, bet be abejo, tikrai man kas buvo. Jau praėjo šiek tiek laiko, mintis jau tik galėjo. Tai vis dėlto, koks tas sezonas buvo? Labai įtemptas, šnekėjom, kad ir su Šiaulių treneriu šnekėjom, kiek nedaug skiria nuo penktos, aštuntos vietos ir nuo antros vietos ir galimybės iškovot auksą. Pergalė vienu tašku skirtumu. Tai, kaip sakant, yra šiek tiek ir darbų, yra šiek tiek ir nemažai sėkmės. Džiaugiuosi, kad šiemet tą sėkmę apdovanojo. Ir šiaip kol kas dovanoja tą sėkmę ir tikiuosi, kad ir toliau dalyvau. Buvo atrasti dabar atsitikti, kad viename? Na, jeigu skaičiuojant matematinę progresiją, jūs patys žinot atsakymą. Trenerį, ką jums asmeniškai reiškia geriausio trenerio apdovanojimą? Asmeniškai reiškia, kad ir šiandien yra vienas tik mano apdovanojimas, tai reiškia viso dvirtelio kolektyvo, kurį apdovanojau, tai reiškia tų žmonių, kurie visų pirma mane pakvietė į Neptūną, visų pirma, kurie davė geras sąlygas dirbti toliau žaidėjai, be kurių pagalbos šito nebūčiau iškovojęs. Asistentas Tomas, direktorius Osvaldas, na, artimieji, kurie palaikė, kai sekėsi ir nesisekė, na, šitas apdovanojimas reiškia daug, nes aš atstovauju ne tik save, bet ir didelė komanda, kuri yra aplink mane. Šiandien Vladas Garastas sakė, kad jums vieningoje lyga padėjo, užgrūdino, išmokė, Lietuvos ryto nuvargino ilgos kelionės. Kaip manote, jums iš tikrųjų buvo naudingos tos kovos? Labai, labai tos naudingos kovos, nes mes žaidėm su stipriais varžovais ir kaip daug kas ir minėjo, galbūt nestandartiškai Žalgiris su rytu susitiko pusfinalį, bet prie šito prisidėjom ir mes, nugalėdami Žalgirį du kartus ir pastatydami jį, sakyk, taip nepatogio padėti ir kadangi jiems reikėjo žaisti prieš Lietuvos rytą. Daug buvo sutapimų, sakau, buvo gero darbo, buvo ir sėkmės, nebijot, buvo daug sutapimų ir mes džiaugiamės, kad mes tom pasinaudojame ir turim progą pasidžiaugti. Ar galiausiai jau pradėjo dėrybas dėl naujos sutarties? Na, tokios čia dėrybas, dirbom kartu, tai kažkokios oficialių dar pareiškimų jokių nėra, bet kiek girdėjau, kad kažkas šneka bus kažkokia. Bet pats norit likti? Na, greičiausiai taip, jeigu pasiūlytų, greičiausiai taip.